su malonumu pristatau savo labai gerą bičiulį Ovidijų Vyšniauską! Praktiškai mes patinkam tik viens kitam. Daugiau niekam. Sako, net dainuojat labai gergždžiančiai ir užkimę. Šiam pasauliu visko būna, atsimerki vieną rytą ir dairaisi, ar čia juoktis, ar čia verkti, nežinai. Kas mylėta, kuo tikėta, lyg žalių lietų nulyta, ąžuolais vijokliai virta, o vijokliais ąžuolai. Kas mylėta, kuo tikėta, lyg žalių lietų nulyta, ąžuolais vijokliai virta, o vijokliais ąžuolai. Pelkės giriomis pavirto, pelkėm pievos ir šilojai, saulės vėjų savo rankų vakarykščių valandų. Rodos nieko nepažįsti, o galbūt nepažinojai, o gal vandenį ir duoną vadinėj kitų vardų. Labiausiai jauksų tviską, atsimerki jo ant kaulų, tavo namo pamatai. Šiam pasaulį visko būna, šiam pasaulį bus dar visko, daug labai keistų dalykų, atsimerkęs pamatai. Merkės pamatai. Šiam pasaulį visko būna, šiam pasaulį bus dar visko, daug labai keistų dalykų, atsimerkės pamatai. Daug labai keistų dalykų, atsimergęs pamatai. Daug labai keistų dalykų, atsimergęs pamatai. Adomaičio vadovaujamas kolektyvas, kuris, nepabijosiu to žodžio pasakyti, kad iš tikrųjų kaip krepšinis,
kaip kitos sporto šakos, kaip klasika, jie aukština Lietuvos vardą. Važinėja po visus konkursus ir tampa ne diplomatais, o laureatais.